Ar mes šiandien pasiruošę gerai praleisti laiką? Ar Vida šiandien sužinos, kad atvažiavo skandakra? Vaina, kad atvarėt. Šiandien mes esam nuostabioj, didžiuliai gražioj šventėj. Šiandien mes keliam skandagros būrės aukštai ir sakom sveiki atvykę į Vidą! Vidos taisyklės labai elementarios. Kas sutinka Nidoj, lieka Nidoj. Ponis ir ponis, atau jūsų mylimą gerbimą, atodis lentis kažkiek jau užkurkite! Paris pasiriausiu! Linovičiūtė Sandrauskinė. Jis toks geras žmogus jis. Skandaka, ar prieinam? Aukščiau būrės, nes Nidoj, Skandakros vasarų šventė, važiuoja. No.